Vienaračiams, kuriais 19 amžiaus pabaigoje važinėjo džentelmenai, o prieš keletą dešimtmečių pamėgo ekstremalių sporto šakų mėgėjai, amerikiečiai ir Europos mokslininkai pritaikė šiuolaikines moderniasias technologijas ir padarė juos dar kur kas patogesnius. Naujieji vienaračiai – mažos ekologiškos transporto priemonės, kurios gali puikiai pakeisti aplinką teršiančius automobilius. Mokslininkai jais siūlo naudotis tiesiog gatvėje, važiuojant į darbą. Jungtinių Amerikos valstijų kompanijos sukurtas elektra varomas vienaratės SBU pasižymi patogumu, yra lengvai valdomas. Išmokti jį vairuoti prireiks ne daugiau negu 20 minučių. Vienaratis gali pasiekti net iki 19 km per valandą greitį, o iškrovus jo ličio bateriją, ją galima vėl nesunkiai krauti. Kitas nemažiau smagus vienaratis – Solo Wheel, kuris įsibėgėja ar yra stabdomas pasilenkiant pirmyn arba atgal, yra dar mažesnis ir patogesnis. Jį galima kartu pasiimti keliaujant viešuoju transportu į darbo parduotuvę kavinę. Vienaračiai yra daug patogesni ir pigesni už kitą alternatyvą – riedžius, arba kitaip vadinamus segvėjus, o jų kaina rinkoje sviruoja iki 3000 litų. Gamtą tausojančios transporto priemonės darosi vis populiaresnės, todėl šios vienaračius galbūt greitai pamatysime ir Lietuvoje.